Arterinė hipertenzija tai yra liga, kuri pažeidžia daugelį organų. Ir daugelis žmonių nejaučia, kad serga arterinė hipertenzija, jie adaptuojasi prie to aukštesnio spaudimo ir su juo gyvena, o liga po truputį kenkia jiems. Ir negydant arterinės hipertenzijos, padidėjęs kraujo spaudimas pažeidžia kraujagyslės visame organizme ir taip gali būti pažeidžiami daugelis organų, tai yra širdis, smegenys, inkstai ir kiti organai, kuriuose yra kraujagyslės. Arterinė hipertenzija gali neturėti jokių simptomų, būti tik tai padidėjęs arterinis kraujo spaudimas. Kai kurie žmonės gali jausti galvos skausmą, pykinimą, bendrą silpnumą. Arterinė hipertenzija mes pradedame gydyti gyvenimo būdo korekciją. Jeigu gyvenimo būdo korekcija nepadeda, tada mes taikome gydymą vaistais. Jeigu liga yra atspari vaistams arba pacientai negali vartoti kai kurių vaistų, tuomet mes jiem galim pasiūlyti intervencinius gydymo metodus. Vienas iš šių metodų tai yra per kateterinę inkstų arterijų denervaciją, tai yra procedūra, kurios metu per nedidelę skylutę kirkšnyje įvedamas kateteris ir yra prideginami nervai ateinantis iš galvos smegenų inkstus ir to pasekoje sumažėja arterinis kraujo spaudimas. Dažniausiai tai yra lengva procedūra pacientui. Pacientai gali stotis ir eiti jau tą pačią dieną po procedūros ir reabilitacija jiems nėra reikalinga. Dažniausiai mes šią procedūrą atliekam pacientam sergantiem rezistentišką hipertenziją, tai yra tuomet, kuomet gydymas vaistais yra nepakankamai efektyvus, arba jeigu pacientai negali toleruoti tam tikrų vaistų. Šiuo metu ši procedūra yra atliekama Vilniaus Santaros klinikose ir Lietuvos sveikatos mokslų universiteto Kauno klinikose. Pacientai, kuriems sunkiai sekasi suvaldyti arterinį kraujo spaudimą, turėtų kreiptis į savo šeimos daktarą, o šis juos nukreipti į trečio lygio kardiologijos centrus, kur yra atliekama ši procedūra. Šiems pacientams, kurie atitinka indikacijas, ši procedūra yra kompensuojama.